pagrindinis laidos rėmėjas AEG. Tai ir, bičiuliai, aš tikiuosi, kad šis patiklas bus ne tik Aivai, bet ir jums. Tad laidos rubrika 60 sekundžių, patiklas per vieną minutę. Tai šiandien jums noriu parodyti, kaip iš kalakutienos krūtinėlės karšto rūkimo ir su keletą ingredientų galima pasiruošti fantastiškas brusketas. Aš naudosiu grilių, kurį turiu ant savo kaitlentės. Jūs galite tai daryti lauke arba orkaitėje, čia kaip norite. Tai su šiuo griliu padaryti labai paprasta ir greita. Naudosiu alyvuogių aliejų, kad suvilgdyti truputį duoną, kad būtų skanesnė, tada naudosiu kalendrą, galite naudoti mėtą, šviežias braškės, galite keisti kitom uogom, rikoto sūrio ir aviečių džemą. Aviečių džemą galite keisti apelsino džemą. Tai jeigu jūs pasiruošėm, 3, 2, 1, pradedam. Duoną apšlakstau truputį alyvuogių aliejų ir dedu ant griliaus apskrūdinti. Tuomet į rikotą dedu kelius šaukštus aviečių džemo, išmaišau. Ir padarau iš braškių tokį mini tartarą. Pjaustau braškės kelėmis. Bet kad ir matytųsi jų dar faktūrą. Taip, ir nepamirškite apversti duoną, štinai jau apskrūdo pas mus. Braškės labai tinka prie kalakutienos. Taip, ir brusketą ant vasariškai iškeptos duonos dedu mūsų kremą. Tada 2 riekelės kalakutienos, ant viršaus braškės ir ant pačio viršaus šiek tiek kalendrų. Viskas. Štai toks paprastas būdas namuose, net neatėjus normaliam pavasariui, pasigaminti vasarišką patiekalą. Tai tiesiog jums reikalingas grilius virtuvėje ir keletą ingredientų. Rūkytos kalakutienos, braškių ir žolių. Tad aš tikiuosi, kad šį patiekalą pasigaminsit savo namuose, namiškiam. Nepamirškit improvizuoti, todėl kad improvizacija virtuvėje bene svarbiausias dalykas. Tad gero visiems savaitgalio ir nepamirškit užsukti vmgonline.lt, mūsų internetinė svetainė, kur jūsų laukia visa VMG komanda ir daugiau negu 2000 receptų. Mėlėjai, iki pasimatymo, jau kitą sekmadienį. Čiau! Pagrindinis laidos rėmėjas AEG.